Žiemos pramogos šiam BMW vairuotojui Latvijoje baigėsi giliame pakelės griovyje. Nelaimėliui sutiko padėti traktorininkas, tačiau gelbėjimo operacija susiklostė ne visai taip, kaip buvo planuota. Trečios serijos BMW priekis prie hidraulinio traktoriaus keltuvo buvo prikabintas metaline grandine. Pirmieji bandymai ištemti mašiną buvo nesėkmingi, mat ji dugnu pakipo ant šlaito, tačiau traktoristas nenuleido rankų ir pakoregavęs keltuvo, prie kurio buvo pritvirtinta tempimo. Grandinė, kaip reikiant spustelėjo akceleratorių. Tokiu būdu, tempiant mašiną, jam pavyko pakelti jos priekį, tačiau staigiai truktelėjus priekiniai ratai atsiplėšė nuo žemės. Todėl sportiškas automobilis tarsi švituoklė rėžėsi į traktoriaus galą. Sulankstyto variklio dangčio vaizdas ir BMW savininko nevilti atspindintis mostas ranka greičiausiai reiškia, kad žiemos pramogų sezonas šiam vairuotojui jau baigtas. Рада зилы.